Paslaptis yra labai paprasta ir visa tai yra žodis komanda, nes kuo mes turbūt skiriamės arba tikrai yra mūsų komandos išskirtinumas, kad būtent tie 9 žmonės čia, esantis laive, plaukiantis, tai yra tie patys žmonės, kurie dalyvavo atrankoje, kurie dalyvavo visose treniruotėse ir kurie nuo pat pradžių. Tai ta prasme, lyginant su kitom komandom, kurie čia atskrenda per visus covidus, per visus reikalus keitėsi žmonės, tai tiesiog yra žmonės mažiau pasiruošę. Tai mūsų didžiausia stiprybė būtent yra vienybėje, kad mes visi kartu daug plaukiam, treniravomės, pažįstam laivą ir tikrai visi yra susidirbę. Visi žino savo rolės, visi žino, ko mes čia atvykom, tai yra savo tikslą, atsakomybės ir tai mums padeda plaukti užtikrintai ir stabiliai. Sunku yra žodžiu. Jeigu kas nors būtų prieš 4 dienas pasakė, kad šitoj sunkiausiai grupiai, kur mes jau čia už galvų buvom susiėmę ir apsimetėm, kad viskas ramu, bet iš tikrųjų keikiam tos burtus likimus, turėsime 4 pergalės iš eilės, niekas nebūtų patikėję. Būtume laimėję milijoną lažybų bendroji turbūt. Fantastiškai dirba komanda, išlaikėm fokusą. Vakar didžiausia mano buvo asmeniškai baimė, kad atrodo, kai jau čia ranka pasiekiama yra, toj vietoj paslysti yra skaudžiausia. Tai kažkaip pavyko neatsipalaiduoti. Nežinau, iš vienos pusės taip toks šiurpas nuėjo, kad tikrai padarėm maksimumą šitam etape, kas ir buvo, turėjom vakar neatsipalaiduoti, nes jau vakarai, kai teoriniai, aišku, lenda tie visokios mintis, teorinės šansai, kad jau mes visgi kitam etape, bet ne, turėjom spaust gazą iki galo. Iš taktinės pusės gal šiandien buvo toksai įdomesnis, nes vėjas, vėlgi, kairė pusė dominavo, tačiau matėsi, kad vėjas užsipildo visoje ekvatorijoje nevienodai ir buvo tam tokių keletas atmetimų, į kuriuos mes, ne 100% išnaudojom. Lenkai padarė nesąmonę, ta prasme visiškai jie turėjo arba venduoti kartu su mumis ir realiai padovanojo mums atvirą plaukimą, kuo mes pasinaudojom, ta prasme pakėlė raudoną vėliavėlę, jos nuėmėm, jie turėjo suktis 360, tai yra tiesiog kairys dešinys. O toliau brazilai prisivijo, mes kaip ir nenorėjom labai ten veltis į kovą, nes brazilai kovojo su savo konkurentais, jie turėjo savo mikrokovą, tai mes tiesiog plaukiam savo plaukimą ir mums pavyko jį laimėti. Tai dabar turim 2 dienas, kuomet tikslas mūsų bus pailsėti nuo jachtklubo, nuo vandens ir, nežinau, paveikti kažką, tai visų pirma atskirai vieną dieną vieniem nuo kitų ir po to kitą dieną turėsim turbūt kokių nors tai bendrų veiklų, kad truputį pradėti grįžti į komandą ir kauptis. Niekas nesikeičia, taip kaip ir buvo. Ateis sverimai, po sverimų ta vėl viskas iš naujo. Stipri grupė mūsų laukia, jokių tikrai be stabdžių. Toliau gazas, dugnas ir viskas.